Taigi, ką tik baigėsi gyvosios bibliotekos renginys, galima sakyti. Štai matote Tautvydą, mes buvome trys gyvosios bibliotekos vedėjai. Bibliotekininkai. Mes atvertėme tas nuostabias penkias knygas. Kokios jos buvo, primink? Pokalbį pradėjome su aktore Kristina Vandžodytė Šurajeva. Toliau kalbėjome su Remigiju Žiogu. Toliau buvo pokalbis su aktoriumi Rimu Šapausku. Mm-hmm. Po to Seimo norėjo Mykolo Majausko, taip. Ir paskutinis pokalbis buvo su kostiumų dizainere Janina Zipirėva. Mes ją tuoj eisime pakalbinti ir bandom prie jos prieiti. Ji labai užimta. Labai užimta, nori visą pašnekėti. Dizainerės gyvenimas, tiesiog. Tas dizainerės gyvenimas, tas sudėtingas. Bet tai mes ją jau turime. Janina! Janina, kelintą kartą esi jaunimo dienose? Trečia. Taip, aš žinau. Ir ką reiškia būti gyvaja knyga? Aš ir šiaip visu laiką lapa kaip pamušalas ir galiu išpasakot viską, net nepažįstamam žmogui. Taip, tai ne naujiena, bet buvo labai smagu čia būti ir dalyvauti ne tik kaip dalyvė, bet ir kaip knyga. Ir pasakoti buvo biškai sunku, nes fonavo mikrofonas. Ne fonavo, bet girdėjau savo balsą ir negalėjau susikaupti ir pamiršau iš viskas esu ir ką reik pasakyti. Bet paskui dėka šauniųjų vedėjų ir žmonių mane užvedė ant kelio, tai tada atsipalaidavau ir viskas buvo labai šaunu. Buvo vienas klausimas, kad reikia merginom ir vaikinom katalikam ir krikščionim labiau rūpinti savo išvaizdą. Ką tu manai? Taip, aš pritariu visiškai, nors sakau, kad reikia pirma papuošti širdį, bet tada nepamiršti ir savo kūną, nes jis irgi duotas. Ir nebijoti būti savimi, nenusipilkinti. O aš turiu tokį klausimą, Janina, kokie mados namai yra jūsų mėgstamiausi? Lepi design. Nu, tai gal yra mano minusas, o gal ir pliusas. Bet man patiko Agata Ruzė La Prada, pas kurią stažavausi, nes ji tokia išprotėjusi, daug spalvų ir širdelių. Savęs nesimato. Jis nelabai patiko, nes jinai labai nemaloni buvo dizainerė, tokie nemylinti žmonių. Tai va, man patiko amžinatilsį McQueen'as, kai jis buvo Na ir toks paskutinis klausimas, šiandien sekmadienį paskutinė jaunimo dienų diena ir baigsis jaunimo dienos. Ką tu norėtum palinkėti visiems jauniems žmonėms, kurie važiuos namo iš jaunimo dienų? Kad jie nepamirštų, kad bus vėl ir atvažiuotų iš naujo, bet kad ta dvasia ir to džiaugsmų, kurį patyrė čia gyventų kiekvieną dieną ir kad kiekvieną dieną pasitiktų taip tarsi šią. Verstus iš lovos, nepramiegotų vasaros ir su dėkingumu, su polėkiu, nes kalbalyje sninga ir saulė šviečia. Aš Janina, o mes, ką mes darysime? Mes eisime dabar švesti šventų mišių ir kuriuose bus beatifikuotas Teofilius Matulionis, didžiulė šventė. Tai galima skaiti švesime mišias kartu su Teofiliumi. Bravo, iki susitikimo. Iki.